Labas rytas, LRytas TV ir LRytas LT Facebook žiūrovai. Šįryt mūsų transliacijoje gyvai svečiuojasi Robertas Šarknickas, naujasis savižudybių ir smurto prevencijos komisijos pirmininkas. Sveiki, Robertai. Labas rytas. Taigi, ponė Šarknickai, pradėkime nuo paprasto klausimo. Ar jums ir jūsų komisijai rūpi Lietuvos piliečiai? Be abejo, taip. Kitaip aš nedalyvaučiau šitoj tarnystėje, kurio pasitikėjo Lietuvos gyventojai. Sakykit, irgi toks paprastas klausimas, kaip manote, kodėl jūs būtent buvote išrinktas naujoji komisijos pirmininku? Nežinau, gal kad nesu skandalistas ar užsiimantis šou elementais tam tikrais ar dar kitais dalykais, sunku tai vertinti, nes pats niekada nesiveržiau, tai turbūt įvertino patys žmonės ir bendrai visi Seimo narių sutikimu pasiūlė šias pareigas, jo, aišku, tai padarė frakcija, atsiklausė, paklausė, ar sutinkate, nes jūs dažniausiai dirbate su vaikais, su tom asocialiom šeimom ir rizikingom šeimom. Aš daug metų važinėjau po Lietuvą, virš 10 metų, ir man yra ne vis vien, kas vyksta jų šeimose, ir turbūt jie į tai atkreipė dėmesį, kad yra labai tos temos artimos, ir davė šitą vairą, ir pasakiau, gerai, pabandysiu dirbti, padėti, nes, na, kaip sakyti, kompetencija leidžia turbūt. O sakykite, ar jūsų vienintelio kandidatūra buvo svarstoma, ar žinote, galbūt kiti kandidatai buvo dar? Aš nežinau šito dalyko, bet laikinai vadovavo Seimo narys Jonas Jarutis, taip pat puikus Seimo narys. Kuris buvo pavaduotojų? Pavaduotojų, taip. Tačiau jisai pasakė, kad daugiau susikoncentravęs yra ties kitais darbais. Tai jis įvertino, kad turi būti kokybiškas darbas. Tai vertinu labai jo tą pasisakymą. Ir taip pat gavosi, kad buvau pasiūlytas. O ar taip nėra iš tikrųjų, kad šitos komisijos pirmininko posto yra tarsi kratomasi, nes būtent kalbant apie tą darbo kokybę, peržiūrėjus jūsų veiklos ataskaitą 2017 metų, tai iš tikrųjų tik tai nuo rugsėjo buvo pradėti teikti kažkokie tais pasiūlymai, nes iki rugsėjo tai buvo iš esmės svarstymai ir analizės atliktos pačios komisijos. Tai tarsi jinai egzistuoja, bet tokio tiesioginio darbo, tiesioginių darbų apčiopimų kažkokių nelabai gal ir yra. Pakomentuokit, jeigu galit. Ko gero, didžioji dalis su jumis sutiktų mūsų dirbančiųjų ir aš kažkiek irgi tai išvelgdavau, nes praktiškai, kai vykdavo kažkoks įvykis tada greitai, vėl sukviesdavo komisijos narius, ar ten matuko reiškia įvykiai, ar tų vaikelių iššulinį išmestų, ar dar kažkoks aštrus, jautrus įvykis Lietuvai. Tokiais klausimais ir mes pastebėdavom, kad dažniausiai pilna būdavo žiniasklaidos ir o giliau kažkur nebūdavo ieškoma tų sprendimo problemų pačių. Problema yra, bet sprendimo būdų gal ne tiek būdavo ieškoma, nes sukviesdavo visų instancijų darbuotojus, specialistus, išklausydavo, ką jie mano, kodėl įvyko, atsiskaitydavo ir viskas. Bet, sakyčiau, buvęs komisijos pirmininkas, na, nežiūrint tam tikrų niuansų, vis tiek gerai, kad jisai bent jau buvo tas iniciatorius įsteigti šitą komisiją, kad atkreiptų dėmesį į svarbius dalykus, kas vyksta Lietuvoje. Aš tai vertinu, nežiūrint ten tų partinių skirtumų ir taip toliau, čia aš turiu žiūrėti teigiamai, nes mes turime žiūrėti į žmogų, o ne į partinės linijas, kas ir kaip dirba ir kas ką daro. Tai šitoje vietoje. O iš esmės dar trūko pačio darbo plano padaryto, nes mane kaip paskyrė komisijos pirmininkų, aš paprašiau sekretoriato, savižudybės ir smurto prevencijos komisijos sekretoriato, kad duotų darbo tą planą. Ir atsakymas buvo, kad jo nėra tiesiog. Bet ar nėra taip, kad nesekretoriatas turi jums tą planą teikti, bet jūs pats turėjote atnešti naują planą pas ne, iš savęs? Ne, aš suprantate, ką aš turėjau meni, kad pamatyčiau, koks yra testinumas. Tai, kas buvo prieš tai daryta, taip, aš suprantu, bet taip. Kaip sakiau, akivaizdu, kad tarsi buvo šiek tiek ir tokios butaforijos ir buvęs pirmininkas labai gražiai prieš kameras mokėdavo pakalbėti, bet tokių tiesioginių apčiopiamų darbų
gal šiek tiek ir pasigesta buvo. Ir taip jisai buvo iniciatorius, bet ne jis vienintelis, buvo ir iš kitų frakcijų, ir tarkim Aušrinė Armonaitė ir taip toliau, jie irgi buvo prie iniciatorių. Tai čia nėra jo vieno nuopelnas, kad ta komisija atsirado, ar ne? Prisidėjo jie, taip. Taip, bet toliau tęsiant tą darbo kokybės ir planų temą, tai sakykit, kokie jūsų būtų kaip pirmininko pagrindiniai tikslai, tarkim, ar tai pirmininko kadencijai, ar nežinau, apskritai bendri tikslai šitai komisijai ir mūsų vyriausybės netgi darbui tais klausimais, smurto ir savižudybės klausimais visų pirma. Taip, ta komisija turi padėti bendrai apskritai visoms instancijoms ir vyriausybei, ir mano tai yra pagrindinis dalykas eiti daugiau į savivaldybes, į kaimo bendruomenės miestelius, kur daugiausiai vis dėlto vyksta smurto protrūkių ir savižudybių polinkių, reiškia, ir net savižudybių, nes apie 65% būtent tose vietovėse ir vyksta šitie dalykai, mažiausiai dalis lieka mieste. Ir per tuos metus, kiek gyvavo komisija, jie nebuvo nueita į tas teritorijas. Ir šitoje vietoje aš dėsiu didesnės pastangas ir akcentuosiu būtent į tas bendruomenės kaimiškas ir miestelius, kur labiausiai reikia tos pagalbos. Ne tik materialinės, finansinės, bet ir moralinės ir švietėjiškos veiklos. Ten jų išties yra mažiau negu miestuose. Ir mes tą galimybę iš tikrųjų turime. Nes truputėlį plečiasi ir bendruomenės, tačiau tose bendruomenėse daugiausiai yra užsiimama kultūrinė veikla. Tai yra labai gerai. Bet prie tos kultūrinės veiklos norėtųsi ir socialinės veiklos, kad įtrauktų bendruomenę ir tas mažas trobelės, kur situacija yra išties ne pati geriausia. Bet jūs sakot, pagalbą padėsime, atkreipsime dėmesį, kuriuo konkrečiai būdu? Ar tai vėlgi tiesiog nuguls į pasiūlymus ir toliau jau net nebežiūrint, kas iš tų pasiūlymų toliau, ar tai ministerijose, ar apskritai vyriausybės kabinetuose toliau vyksta? Kokia tai bus? Negalima, kad jie atsigultų ir gulėtų, nes Lietuva ir taip per 28 metus nukraujavo daug tūkstančių vaikų iš jo miriop ir šitoj vietoj negalim žiūrėti pro pirštus. Tai yra instancijos atsakingos, kurios turės teikti ataskaitos, metinės ataskaitas, kaip vyksta procesas, ar pavyko įgyvendyti, uždėti tam tikrą apsaugą tam šeimoms, kiek pagerėjo situacija, kokia situacija tų vaikų darželiuose, mokyklose, tų pačių rizikingų šeimų tėvų, kokia situacija dėl darbo, dėl integracijos į darbo rinką. Čia turi būti viskas kompleksiškai, tai žiūrima ir negalima po vieną atskirai žiūrėti. Tai turi sitraukti ir jaunimo atstovas, savivaldybės teisininkas, darbo biržos atstovas, bendruomenės atstovas, mokyklos atstovas, kaimo, net tas pats kunigas tam kaimeliu, kur gyvena, kur viską jisai žino. Mums labai svarbu, kad jisai žinotų, koks gyvenimas yra tų šeimų, nes praktiškai sekmadienį sugula ir šitie. Ir šitos žinios visos, kaip sekasi tom šeimoms ir kaip teko keliauti per Lietuvą ir susitikti su vienos kitos parapijos kunigu, man buvo malonu girdėti, kad jiems rūpi būtent kaimo žmonės, kuriems nutiko nelaimė ar gaisras, ar ten susirgo labai stipriai vaikas ir paprašo visos bendruomenės prisidėti prie sveikatos jo, prie gerbuvio jo. Tai pasirodo po trupučiuką tie dalykai vyksta, bet jos galima suefektyvinti labiau, garsiau apie tai kalbėti, kad žmonės pasitikėtų vieni kitais. Na, žmonės, aišku, yra truputėlį gal piktokai dėl to, kad mes visi esame skirtingi ir nelabai norim girdėti kitų nuomonės, bet mes turim pripažinti, tuo mes ir esame žavus ir įdomus, tik belieka surasti kompromisą, atstumti visus tuos godumus, kažkokius interesus, ir tiesiog padėti vieni kitiems nėra taip sunku, nuo to geriau tik visiems būtų.
Taip, kalbant apie žmonės, taip, bet grįžtant prie komisijos pačios darbo ir jūsų kaip pirmininko darbo, ar sutiktumėt su tokiu teiginiu, kad reikėtų šiek tiek griežtesnės rankos paties komisijos vadovo, nes tarsi tas klausimas jisai yra ypatingai opus, mes esame savižudybių, tarkim, statistikos viršūnėse Europoje, tarkim, jau kiek metų, ar ne, ir ši padėtis mūsų šalyje nėra laikoma kažkokia ypatinga, nėra skelbiama ypatingoji padėtis, kaip tarkim dėl Gedimino kalno griuvimo buvo paskelbta, ar ne, o žmonės žudasi, bet tarsi kalnas yra svarbesnis negu žmonės. Čia aš aišku taip disponuoju nuomonėmis, galbūt galite nesutikti. Na, kalno tą susidomėjimą, aišku, sukuria vis tiek tai žiniasklaida iš tikrųjų ir tada ateina į namus ir tada žmonės kalba apie tai daugiau, o apie tos įvykius, kurie vyksta, na, kitok, mažesnės tos kalbos vyksta, tos diskusijos net mažesnės gal vyksta iš tikrųjų, gal tai diskusija labiausiai vyko po Matuko mirties. Tai ir matėm, kaip įvyko su vaikų pagrindų įstatymu, reiškia, pagaliau priemė. Taip, po nelaimės, kaip ir daugelio atvejų Lietuvoje, buvo, mes, kažkas pasikeitė. Taip, ir mes atėję į Seimą naujai žmonės prašėme tiesiog, išklausykite Europos vaikų teisų konvencijos, nebegali Lietuva tiek metų būti žudoma tų vaikų, reiškia, sąskaita, nes buvo 12 metų negirdima. Ir ačiū Dievui, kad būrys Seimo narių pagaliau išgirdo ir priimtas tas įstatymas. Ir ką aš noriu pasakyti, kad 17 metais į parą būdavo apie 30 tų smurto protrūkių, psichologinių ar fizinių gal daugiau. Aišku, yra dar kažkiek ir neatskleista, bet tas skaičius krito iki 15-14 jau į parą. Tai vis dėlto davė tam tikrą poveikį, tas įstatymas, žmonės išdrasėjo, kaimynai nebebijo pranešti apie psichologinį smurtą vykstantį už sienos, ar gatvėje, ar mokykloje. Tai to reikėjo turbūt seniai. Ir dabar žmonės vis labiau įsidrasina ir nebebijo tai kalbėti. Žmonės tampa po trupučiuką atsakingesni už vienas už kitą. Tai man yra džiugu šitoj vietoj, bet mes, aišku, negalim sustoti, darbo tikrai dar yra daug. Bet jūs taip kalbat vis tą temą, sukat vaikų link. Aš kaip suprantu, tai būtų jūsų pagrindinis fokusas, būtent vaikų problemos, smurtas prieš vaikus, ar ne? Tai klausimas būtų, gal tada vertėtų Seime atskirti šias, išskirstyti tiksliau šią komisiją į dvi dalis. Vieną, kuri koncentruotųsi į savižudybių klausimą ir kitą, kuri koncentruotųsi į smurto prieš vaikus ar vaikų problemų ar tiesiog smurto bendrai klausimą. Kaip jūs manot, jūsų va, kolegė Šakalienė ponė irgi yra šitoj komisijoje kaip narė. Tai kaip čia komentaras koks jūsų būtų? Na, sunku pasakyti, bet aš turiu tokį matymą vis dėlto. Tie vaikai kažkada taps tėvais, ar ne? Ir mes turime formuoti sąmoningumą vaiko, kas yra šeima, kas yra atsakomybė. Ir turi užaukti tą visą kartą. Aš dabar nesikinčiu. Ne, aš tiesiog sakau, jūs prašyt, aš sakau, reiškia, nes tas vaikas gyvena tarp dviejų suaugusių žmonių, tėčių ir mamos. Trečias suaugęs žmogus yra auklėtojas arba mokytojas. Ir vat svarbiausias yra dalykas per švietimą. Yra trikampis, reiškia, viršui mokytojas, apačioj tėvai, kitoj pusėje yra vaikai. Ir pas mus tokia problema yra daugelį metų, kur dabar jau per tą švietimo reformą, ačiū Dievui, bus jau iš esmės keičiama, kad mokytojai turi iš tikrųjų mokyti vaikus, bet neužsimti auklėjimu. Tėvai atveda į mokymo įstaiga, supažintyti su pasauliu, su geografija, istorija, matematika ir kitais dalykais. Ir kai mokytis pradeda dar užsimti auklėjimu, o šioje vietoje atsiranda problema dėl to, kad dalis tėvų neprisideda prie to auklėjimo, maždaug atvedžiau į mokyklą, jūs ir auklėkite. Tada kas įvyksta? Konfliktas tarp mokytojų tėvų, tarp vaikų mokytojų
ir taip bendrai tas konfliktas auga, vaikai depresuoja, stresuoja, jautresni pasitraukia į šoną, pasislėpia koridoriuose, linguoja, paskui nežinai, kokios mintys ateina, tėvai klausia grįžusio namo vaiko, kas tau yra, pasakyk, nieko, viskas gerai. Nors jis buvo kažkurioje srity labai gabus ir pradėjo kažkas žeminti, nes jis kitoks pasidarė. Ir čia viskas, visame bendrame yra tada problema. Ir vat reikia tuos dalykus išskaidyti, kad nu, turi atsirasti ta sistema atsakomybės. Reiškia, kad tėvai turi būti atsakingi labiau, nes mokytojai turi dirbti savo darbą. Dabar jie užkraunami, yra patys mokytojai depresuoja, stresuoja, grįžta namo vakarais užkrauti darbais ir skirybos ir visa kita vienur kitur. Tėvai tarpusavį nesutaria, nes vaikų yra problema mokykloje. Na, mes turime tiesiog susisteminti ir padėti, kad atsirastų harmonija šitoj visoj dalykoj. Kodėl Skandinavijai vaikai nori lieka po mokyklos, nes yra visai na, kitas požiūris į žmogų ir į sistemą pačią švietėjišką. Ką Jūs manote, kalbant apie vaikus ir apie švietimą mokyklas, apie tam tikrų kažkokių švietimo programų integraciją į dabartinę programą dėl psichikos sveikatos. Tai yra švietimas apie psichikos sveikatą ir, tarkim, kaip atpažinti tam tikrus sutrikimus ar taip toliau, kad ir vaikai galėtų įsitraukti į tą būtent bendruomenę pagalbos tokių žmonių, vat, kurie turi būtent psichikos sveikatos problemų ir taip toliau. Ką Jūs manote apie tai? Labai geras klausimas. Aktualus. Ir aš labai teigiamai žiūriu ir prieš metus gerus viešėjau Londone vienoje savivaldybėje ir stebėjau pamokas, kaip vaikai leidžia pertraukas ir pastebėjau, kiek kabančią lentelę nupieštas vaikas, reiškia, žmogus ir kaip atpažinti smurto požymius, reiškia, tuos simbolius. Ir reiškia, kad jau vaikas yra supažintinimas, kas gali būti su manim pačiu arba su kitu mano klasioku, kad aš galėčiau būti atsakingas ir pranešti, kad jam skauda kažkas, kad jam kažkas negerai yra. Ir būtent šita idėja buvo atvežta į Lietuvą ir tada kolegė komisijos narė ėmėsi teisinių tų dalykų, kad įteisinti tos dalykus per švietimo ministeriją, per socialinių reikalų darbo ministeriją ir tos lentelės pradėjo jau plaukti į darželius, į mokyklas, tačiau dar ne visur, kaip pastebėjau per paskutinį pusmetį, ne visur kabo, tiesiog tik tai mokytojai buvo sukviesti į kabinetą, supažindinami ir viskas. Ir aš tada padariau pastabą, kad yra negerai, kad turi vaikai matyti tą piešinį, kad jis būtų supažindinamas ir na, formuojamas jo sąmoningumas atsakomybės. Ir mes berods po dviejų savaičių šitas klausimas bus vienas iš pirmų iškeltas, išsikviesime iš ministerijų kelis atstovus, kad jie atliktų namų darbus iki pat galo. Ir tai stebėsiu, kad būtų visose darželiuose, visose grupėse, visose klasėse. Taip, aš žiūriu teigiamai šitą. Tai čia kalbant apie smurto artimoje aplinkoje atvejus, bet tarkime, kalbant apie, nes žmogus, abu žinom, kad savižudybė, jinai yra oficialiai apibrėžiama, savižudybė yra procesas, jie nenutinka per vieną minutę ar ne, tas sprendimas nėra priemamas, tai nusižudyti besirengianti žmogus, jisai siunčia signalus ir tūkstančiai knygų apie tai parašyta, tai aš kalbu apie būtent vaikų švietimą šiuo taip klausimu, kaip atpažinti taip, tokį žmogų ir kaip jam padėti, į kokį specialistą jį nukreipti. Tai be abejo, dabar labai gerai, kad buvo mestas didelis kiekis psichologų virš 150 operacinėje klistų plius minus. Ir ruošiami jie yra, nes mokyklose, ypač mažesniuose rajonuose, jų trūkumas yra. Ir reiškia, yra psichologai ir socialiniai darbuotojai, kad galėtų vaikai mokytojų auklėtojų pastebėti, nukreipti juos, kur eiti ir su jais kalbėti, išspręsti tą problemą, išsikviesti tėvus. Tai vienas iš tų darbų pagrindinių, kurie iš tikrųjų prasidėjo. O dabar dėl tos informacijos, kaip Jūs minite, kad tūkstančiai knygų yra apie savižudybės, tačiau noriu pasakyti, kad
vaikai mažiau skaito apie savižudybės knygos. Be abejo. Ir daugiau gal skaito internete, kai parašo žiniasklaida, ypač kai romantizuojama yra. Ir jie labai reaguoja, net persiunčia, pasidalina. Ir tokiam pažeidžiamam amžiui tai yra pavojinga tai daryti žiniasklaidai iš tikrųjų. Nes ir PSO, Pasaulio sveikatos organizacija, prašo žiniasklaidos neromantizuoti, kad ten nuėjo pas angelus, mėnesieno jis pasitraukė ir taip toliau. Ir tą sėkmingai jau vykdo Danija, Skandinavijos šalis, Vokietija, net Vengrija ir jos savižudybių skaičius nukrito. Pasirodo, žiniasklaida turi galią ne tik švietimo sistema, mokyklos ar vyriausybės, bet prie šitų darbų prisidėjo ir Vengrijos žiniasklaida, Danijos žiniasklaida, Skandinavijos žiniasklaida. Jie nutraukė tiesiog romantizavimus. Tiesiog tik praneša įvykius, įvyko taip, telefono numeris ir viskas, nedaugiau. Nes yra labai čia jautrus klausimas ir mes turime tūkstančius jautrių vaikų, paauglių ypatingai, kurie linkę į tą savižudybę. Dėl to mes turime būti visi atsakingi, visi prisidėti prie tų gerų ketinimų, kad neįvyktų tie blogi dalykai. Taip pati, kaip atstovaujantį šiame pokalbėje žiniasklaidą, galiu drąsiai sakyti, kad jau seniai pati bemačiau, kad Lietuvoje kas nors rašytų, kad ten toks ir toks žmogus nusižudė mėnesieno šviesoje. Tai aš jums galiu oponuoti truputėlį, nes žurnalistų darbo inspekcijos, etikos darbo inspekcijos mes gauname raštus, kad į metus tai ne vienas atvejis vyksta žiniasklaidoje ir dėl to mes žiūrim, stebime, kaip spręsti šią problemą ir tai sureagavo ir Pasaulio sveikatos organizacija. Aš nesakau, kad čia jūsų žiniasklaida tą daro. Tai dėkoju, jeigu to nevyksta, tikrai nuoširdžiai dėkoju, kad prisidedat prie tų gerų dalykų. Bet sutikit, turime... yra tokia savižudybių prevencijos biuras, kuris siunčia nuolatos laiškus žiniasklaidai, prašydami, tarkime, išimti neries nuotraukas, jeigu yra medžiaga apie nusiskandinusių žmogų. Tai kaip manot, ar tai nėra šiek tiek jau ekscesyvi tokia vos ne... nežinau, bandymas, tiesiog darbas dėl darbo, nes neries nuotrauką kaip asociatyvę dėti ir jie sako, kad tai yra savižudybės įrankio tiesioginis vaizdavimas ir taip toliau. Jūs įsivaizduokit, kad tam tikra irgi sveiko proto riba tarsi turėtų būti, ar ne, dėl žiniasklaidos cenzūros šitais klausimais, nes vis dėlto nušviesti savižudybių kiekio klausimą irgi yra labai svarbu ir informuoti visuomenę apie tai, kas vyksta, yra svarbu. Be abejo, yra labai svarbu ir tik žiūrint iki kokios ribos. Aš, žinokite, esu nekompetentingas tai diskutuoti, tai yra specialistai, kurie dirba šitą psichologinį gilų darbą ir vertinimus tai daro, nes šitie dalykai yra labai jautrus ir na, jūs būdama žurnalistė, aš Seimo narys, na, negaliu kištis į tuos dalykus, kur yra tiesiog išnarstyta iki pat kaulelio ten tie dalykai, koks poveikis gali būti tam žmogui. Ir negalėčiau sakyti, kad jūs blogai šnekat, kad jūs blogai darote, tai būtų neteisingai iš mano pusės. Jie yra iš tikrųjų išanalizavę, nes tai ir pasauliniu mastu vyksta tie seminarai, stebima kiekvienais metais, ieškoma sprendimo būdų ir matyti vienas iš tų rastas, kad yra tame kažkur yra gal salčio taškų, kad yra vis dėlto kažkoks poveikis. Tai aš nesugebėčiau net atsakyti šitą klausimą. Tai... Gerai, ponia Šaknickai, tada grįžkime prie klausimo, sakiau, dar paklausiu jūsų dėl buvusio komisijos pirmininko darbo ir provokuojantis gal šiek tiek klausimas, kaip vertinate situaciją, dėl kurios jisai išėjo, paliko šį postą? Beje, aš dar pasižiūrėjau į jūsų komisijos sudėtį Seimo puslapyje ir mačiau, kad jis vis dar yra pačioje komisijoje, kaip jos narys, vėlgi kaip ir tai vertinate. Sunku tai pasakyti, aš nežinau, kas yra pas jį viduje. Aišku, mes esame skirtingi, charakteriai skirtingi, mūsų visų. Aš pats asmeniškai, ko gero, nežinau, būčiau suspendavęs visiškai, gal net pasitraukęs iš Seimo nario pareigų, nes
tai vis dėlto ne kasdienis įvykis ir kai kreipiasi ir žurnalistai kalba ir tos penkios moteris galimai, reiškiasi, man tai paveiktų ir šeimai, reiškiasi, ir aš žiūrint į valstybę, į žmonės, tai kas nutiko, aš nežinau, ar jis teisus ar neteisus, aš negaliu teisinti, nes jisai padaręs tikrai neblogų šaunių darbų, bet vat šiam atveju aš pats, kadangi šiek tiek jautrokas esu, aš pasitraukęs būčiau tikrai iš Seimo nario pareigų, kol būčiau leidęs šitiems dalykams, kad jie išsispręstų galutinai. Man gal truputėlį įnešė nerimo ir truputėlį šokiravo tai, kad jisai pats daug inicijavo, kalbėkite moteris merginos ir pats kreipdamasis į prokuratūrą, na, sustabdė visą tą startą, kuris įsivažiavo, žmonės pradėjo išdrasėti, kalbėti garsiai ir iš to buvo galima tada spręsti tas švietimo problemas, kad tų dalykų nebūtų, ieškoti tų sprendimo būdų ir lyg staiga dabar viskas sustojo, atsirado baimė. Čia jūs kalbat konkrečiai apie mitių judėjimą, ar taip, ne? Taip, apie mitių judėjimą. Ir žinote, kai mane išrinko komisijos pirmininku, man buvo vienas pirmadienis toks šoko būsenoj. Į mano biurą atvažiavo 56 metų moteris. Jis prašė nei pavardės atskleisti, nes sako, aš tiesiog norėjau užsikalbėti. Ir kai sužinau, kad jūs tapote, aš išdrįsau atvažiuoti ir įsikalbėti. Ir reiškia, jinai, kai buvo 12 metų, mokykloje buvo prievartaujama per vieną darbuotoją, reiškia, tai buvo našlaitė, kuri buvo įvaikinta ir būtent to šeimoje jinai augo ir praktiškai keletą metų jinai buvo prievartaujama ta mergaitė. Dabar jinai yra pensinio, arti pensinio amžiaus. Vadinasi, senatis jau suėjus, kaip bebūtų, ar taip, aš jos paprašiau, sakau, na vis tiek pasakykite, na sako, aš gal jau patikėsiu viską Dievui, tiesiog norėjau tik išsilieti pasakyti, tada aš jos paprašiau, būkit gera, pasakykite, ar tuose namuose vaikų, kurie dar yra, dirba tie žmonės ar ne, aš turiu tai išspręsti, nes aš negaliu tylėti, prašau jūsų. Tai dėkui Dievui, kad nebėra nei vieno darbuotojo, yra jau pensinių amčius arba išėję anapilin dalis jų. Bet žaizda giliai palikta, bet tik tiek, kad žmogus paleido, išsikalbėjo ir paprašė neviešinti, kad šeimos nariai neišgirstų, nesužinotų. Tai va tas atvejis, reiškia, tas kaip mitių įsivažiavo, man apskritai Lietuvoje gal pirmas atvejis, kaip pensinio praktiškai amžiaus moteris atvažiuoja pasakyti, nes praktiškai mes girdėdavom iš jaunų merginų arba iki 30 metų virš. Tokio amžiaus man neteko girdėti, bet na, tas atvejis tik parodo, kad tos žaizdos negyja visą gyvenimą. Be abejo, be abejo. Be abejo, ir aš šiai pasiūliau vis dėlto dar nueiti pas psichologą. Nu, vis tiek yra specialistas ir padėtų. Gerai, ponia Robertai, jau baigėsi mūsų transliacijos laikas, tai šią tokią sukrečiančią gaidą matyt ir pabaigsime, nebent jūs turite dar kažką pasakyti. Gerai, dėkoju jums už sutiktą žodį. Aš tiesiog noriu paprašyti jūsų visų, kad Seimo nariai nėra visiškai visagali, kad jūs kiekvienas esantis namuose, tėtis, mama, vaikas, sesė, brolis, močiutė ar senelis, Taip pat esate centrinė valdžia savo širdyje ir labai prašau jūsų visų prisidėti tai, ką girdite, ką matote, nebūkite pasyvų stebėtojai, padėkime savo valstybei, nuo to tik mes būsime stipresni. Dėkuoju jums. Ačiū, ponia Širkneski. Dėkuoju jums.